Žinių radijo komanda vienyje daugiau nei 50 kūrėjų, autorių, žurnalistų bei technikų, kad kasdien jūs pasiektų karščiausios naujienos, bei sužinotume ne tik daugiau, bet ir giliau. Tariame ačiū mūsų komandai, bei kviečiame jūs padėkoti jiems, prisijungiant prie Žinių radijo Patreon platformos. Persona grata. Sveiki, čia Žinių radijas, eteryje atviras pokalbis, prie mikrofono Raigardas Musnickas. Prasidėjo naujieji 2021 metai. Apie tai, kokie jie bus Lietuvai, kokios prognozės ekonomikų. Labas, Raigardai, ar dabar viskas gerai? Dabar jau girdisi, bet matyt nebus vaizdo, nes iš tikrųjų kol kas technika dar pasaulinio lygio, kosminio to tokio nanotechnologijų nepasiekusi, kad galima būtų gerai transliuoti su vaizdu, bet tai ne svarbiausias dalykas. Svarbu, kad mes vienas kitą girdim ir esmę galima perduoti žodžiu, balsu. Taip galima raštu, taip galėsim ir žodžiu, jo. Taip, tas tiesa. Štai dėl ko mes šiandien su tavim kalbame ir susitinkam. Šiaip tu iš tikrųjų ne vienos knygos autorius esi, bet jau dabar pasirodė dar viena tavo, turbūt šešta knyga, jeigu aš neklystu. Ir vadinasi, jinai 11 dažniausiai užduodamų klausimų apie treniruotes. Ar tiesa, kad tokia knyga jau yra? Taip tiesa, tai šeštoji mano knyga, tik tai Raigardai pataisysiu, ten yra 111 dažniausiai užduodamų klausimų. O kiek aš sakiau? Apie treniruotės. Tu sakėjai 11, tu arba vienetų sumažinai, arba šimtų sumažinai. Gerai, tai 111, ne, aš kažkaip tai, kodėl taip gavosi, nežinau, bet 111 klausimų. Ir iš tikrųjų pradėkime pradžioj ne nuo knygos, o nuo to, baigėsi naujieji metai ir iš esmės karantinas tęsiasi, o vaišės dar iš visų žmonių turbūt iki galo neišsivedėjo. Tau pačiam kaip sunkus metas švenčių būna, persivalgai dažnai? Taip, Raigardai, aš persivalgau švenčių metu, tai yra du kartus kučių vakarą persivalgau, tai turbūt tris kartus kučių vakarą, pirmą kalėdų dieną. Ir tada gruodžio 31 dieną persivalgau, bet kita vertus, aš kaip sportininkas ilgmetis jau su 20 metų, beveik 20 varžybinių stažu, man labai lengva savi disciplinuoti ir aš iš tiesų ir kūčių dieną pasportuoju, ir kalėdų dieną pasportuoju, tai tas persivalgymas man pačiam tokio labai didelės žalos nepadaro. Bet tu pats valgai kiek, 6 kartus per dieną, ar ne, tai... Paprastai, kai yra jo, tas sportinis režimas, jis yra nuobodus, toks mes esam šitas sportas, kai iš tiesų esi labai priklausomas nuo maisto ir ten daugiau, čia yra vis dėlto, pavyzdžiui, kultūrizmas, yra daugiau valgymo sportas negu treniruotų sportas, tai taip, tada iš tiesų reikia gyventi su tomis dėžutėmis, tam santykis artimesnis būna negu su žmona su dėžutėmis ir reikia valgyti to 6-8 kartus per dieną. Aš dar norėjau paklausti, o ką reiškia tau persivalgymas? Vat kaip tas atrodo žmogui, kuris 6 kartus ar ten 7 kartus valgo per dieną? Kaip žmogus jaučiasi persivalgęs? Iš tiesų, kai aš buvau jaunesnis, man šiais metais 40 sukaks, bet kai buvo man 25-35 tame tarpsnėje, aš iš tiesų galėdavau suvalgyti labai didelius maisto kiekius. Jeigu aš nueidavau į kokį nors restoraną, kur yra tas susimokė startinį mokestį, ir ten valgė, kiek nori, to buketo principu. Tai vienas iki aš buvau su darbo tokiu kolektyvu ir viena kolegė, jinai dietologija yra, stebėjo ir jinai mintėse bandė įsivertinti, kiek ten yra, tai aš suvalgiau vienu prisėdimu kilogramą mėsos ir ten dar papildomai visiek buvo garnyras ir ryžiai, ir bulvės, ir salotos. Tai va toks būdavo matas persivalgymas. Dabar tie kažkaip kiek į amžinių vis dėlto mažėja, nes nori ir pačiam to skrandžio taip smarkiai tampyti, bet persivalgymas tai mano atveju yra, kaip aš dabar darau ir suprantu, tai valgau tiek, kiek noriu, neriboju to maisto kiekio ir tada jau pavalgau to, ko noriu. Bet čia vėlgi yra tame sportinėme režime, tai nėra naujas dalykas, jis tai daromas vis tiek reguliariai vieną kartą per savaitę, faktiškai keurus metus vieną kartą per savaitę, o kai iš poveto šventės, tai visiek irgi ten gaunasi toks tas savaitės ritmas. Ne kūčios kalėdos ir po savaitės tie naujieji metai, todėl tai irgi
to sportinio režimo labai smarkiai neišbalansuojam. Visiek tai įsipaišo tą sportinį režimą. Bet nepriaugi mano... svorio ar priaugi svorio vis dėlto? Aš priaugau 1-2 kilogramus ir aš žinau prieš šventes, kad aš juos priaugsiu ir lygiai taip pat žinau, kad aš be didelių rūpešių, be didelio streso tuos kilogramus numesiu, nes aš, tiesą sakant, aš jau tame tarpu šventyje, tarp kalėdų ir naujųjų metų jau pradėjau daryti po 2 treniruotės per dieną, vieną treniruotės svoriais ir vieną dieną kardio, kadangi kardio aš nemėgstu salėje daryti, dabar salės yra uždarytos, bet... Aš niekada kardio salėje nedariau, tai yra ant takelių, nes tu, man atrodo, per visą karjerą, jeigu viskas sudėjus, gal pusvalandį ant takelių esu ėjęs. Aš visada vaikštau lauke. Mm-hmm. Ir pasivaikščiau kokį nors ratuką, ten 40 minučių apeinu. Ir tada tokiu būdu aš nesunkiai tuos jau kilogramus priautus kelius numetu. O tai kardio treniruotė, taip ėjimas ratuku, tai čia kokiu greičiu, kad būtų treniruotė tada, jeigu 40 minučių šiaip paprastas pasivaikščiojimas su šunimis, jisai gali būti laikomas treniruotė, ar vis dėlto reikia kažkokį tempą laikyti ėjimo? Toks tam tikras tempas, jisai tas tempas matuojamas širdies susitraukimų skaičiumi per minutę, o kalbant labai, o išverkus į būtinę kalbą, tai tam, kad ta treniruotė tokia būtų kaip jau riebalų deginimo treniruotė, jūs turite eiti tokiu tempu ir kiekvienam jisai bus individualus, kad jeigu jums paskambina telefonu kažkas, girdėtųsi, kad jūs esate truputėlį pridusęs, bet jūs vis dar galėtumėte kalbėti. Jeigu jūs jau negalite kalbėti, reiškia, jūs einate jau truputėlį per greitai, o jeigu labai lengvai kalbate, reiškia, jūs jau sėdite ant kelmelio. Tai vat reikia eiti taip tokiu tempu, kad galėtumėte vis dar susikalbėti, tik tai būtų šiek tiek sunku. Tai yra čia tas intensyvumas, kuris yra pats optimaliausias riebalų deginimui. Raigardai, tai yra labai panašu į automobilį. Vat tie žmonės, kurie vairuoja automobilį, jie žino, kad yra tam tikras greitis, kuris maždaug yra 90 km per valandą, kuris yra pats ekonomiškiausias. Su greičiu važiuojant automobilis ekonomiškiausiai dirba. Važiuojant greičiau jis degina daugiau kuro, važiuojant lėčiau, kaip jisai paskambėtų irgi daugiau. Va, o lygiai taip pat ir žmogaus organizmas, kai yra tam tikras širdies susitraukimų skaičius per minutę, yra toksai optimalus, kuomet tų riebalų deginama yra daugiausia. Tai va, tas yra greitas ėjimas. Čia ir šiaip čia turbūt ne vien, čia mes kalbam, matai, tie klausimai, dažniausiai 111 klausimų užduodamų, tai čia aš suprantu, jie yra susiję su treniruotėmis su kūno rengyba, su kultūrizmu ar ne, tie klausimai, bet kai kurie dalykai matyt gali praversti ir šiaip žmogui, kuris nu, nebūtinai ten nori užsiauginti raumenis arba ten tą sixpacką turėti, bet ir šiaip mitybos, ar čia mitybos, pavyzdžiui, klausimai, kuriuos tu nagrinėjai irgi yra susijęs su treniruotėmis, ar gali būti na, kaip ir sveikos mitybos elementai, bet kam? Susijęti su treniruotėmis, bet tai labai geras yra pastebėjimas, kad nepaisant to, kad aš pats esu varžybinis sportininkas, tas knygas rašau plačiai auditorijai, dėl to, kad jeigu aš rašyčiau tik tai kultūristam, kadangi tai vis dėl to nėra tokia jau skaitlinga ta sporto šaka, tada tas mano skaitytojų ratas būtų labai siauras. Mm. Ir dauguma kultūristų vis tiek, bet prie atveju galvoja, kad jie viską žino, o aš rašau tai plačiai auditorijai ir teikiu tą informaciją, kurią galima pritaikyti, net jeigu tas tikslas nėra toks jau labai, labai aukštas, tarkime, turėti tą sixpacką, bet žmogus tiesiog nori būti lėtnesnis, veikesnis, geriau atrodyti, geriau jaustis. Tai visus tos principus, kuriuos mes pritaikome varžybinėme sporte, jis gali pritaikyti tam, kad jo gyvenimo kokybė irgi būtų geresnė. Nu, žmogus, kuris jisai galvoja apie, sakykim, sveiką mitybą, tai dažniausiai ir sportuoja šiek tiek, nes, na, matyt, tai kompleksai yra, kokia prasmė yra bandyti vien tik sveikai maitintis, jeigu neiti toliau, nelavinti kūno, nedaryti kažkokių pratimų, nes na, kūnas jisai vien nuo mitybos irgi nebus sveikas. Jam reikia matyti ir tempimo pratimų įvairiausių stuburui su amžiumi senstant ir šiaip raumenų masę palaikyti, kad neatrodytų kaip pakaba, ant kurios kažkas užmetė kailinius, ar ne? Visiškai teisingai, o tai yra toks dalykas, kaip tarkime, va, tu paminėjai tempimo pratimus. Tempimo pratimai yra būtent tas fizinis krūvis, kuris labiausiai leidžia išlaikyti tą ilgamžiškumą. Tai yra gebėjimą, galėjimą gerai jaustis amžiai einant. Jėgos pratimai, kurie yra atliekami su svoriais, štangomis, hanteliais, ar net jeigu žmogus atlikinėja su savo kūno svoriu tiesiog namuose,
spaudimus, pritupimus, ant įtupsus, atsilenkimus kažkokius, tai irgi yra jėgos pratimai, jie reikalingi raumenų masės palaikymui, nes tai yra kažkokia raumenų masė, raumenų tonusas, žmogaus kūnas taip pat atrodo gražiau, visiškai tu tą teisingai pasakei. Ir dar vienas yra dalykas... Nu ir ne tik, jeigu nedarei pratimų tempimo iki 50 metų, tai paskui gali būti, kad reikės daug problemų spręsti su stuburu, kaklo skausmais, nugaros skausmais ir visais kitais reikalais. Ir tada jau pradėti reikės nuo poliklinikų ir vis tiek grįžti į tempimo pratimus dažniausiai. Taip, taip, labai teisingai. Ir aš pasakyme, vat, kai amžius eina, ir yra dar toks įdomus dalykas, kad, pavyzdžiui, vyro jėga, maksimali jėga gali didėti iki 40, jeigu jisai neturi patyręs rimtų traumų ir netgi šiek tiek ilgiau. Bet lankstumas didėjant jėgai mažėja, todėl, vat, norint to pačiu likti sveikam, ne tik stipriam, bet sveikam ir gerai jausis, ir kad nereiktų vaikščioti į poliklinikas, patempimo pratimai yra netgi svarbiau negu darbas su svoriais. Visiškai teisingai. Gerai, Andriau, padarom trumpą pertrauką, po pertraukos pratęsim. Persona grata. Tęsime Persona grata. Andrius Pauliukevičius, Europos kultūrizmo čempionas, sportininkas, treneris, knygų apie treniruotės, mitybą, motivaciją autorius, apie vieną paskutinių knygų, 111 klausimų, dažniausiai užduodamų klausimų apie treniruotės, toks knygos pavadinimas. Beje, vaizdas atsirado čia, mūsų technikai stebukladuriai padarė taip, kad girdim Andrių per telefoną, rodom per Zoomą. Tai iš tikrųjų, tie, kas nori pažiūrėti į Andriaus raumenis, kurie yra 56 centimetrai, turbūt, ar ne? Kartu sudėjus rankos ir kojos, ar kartu abiejų rankų? Rankas ir kojas, tai reiškia 4 raumenis. O iš tikrųjų, dydis raumenų yra labai svarbu, ar ne, kultūristams, vat kiek apimtys yra. Atsimenu, senais laikais, kai mes buvom jauni ir Švarcnegeris buvo dar jaunas, tai jo ranka buvo ten, sakė, 56 centimetrai, tai visi jaunuoliai sovietmečio bandė pasiekti tokį rezultatą, bet matyt, nežinau, čia aš apie tą skaičių nieko negaliu pasakyti, absoliučiai. Jo, čia yra didžiulis skaičius, aš to skaičiaus nesu pasiekęs. Na ir mano ūgis irgi šiek tiek ir svoris irgi mažesnis negu Švarcnegerio. Jo ūgis skirtingų šaltinių teigimų yra tarp 1,86 ir 1,88 m. Tai žinoma, tada didesnis sportininkas irgi bendras didesnės apimtis gali išvystyti. Grįžtant apie klausimo, būtent apie apimtis, tai varžybose, kai teisėjai vertina sportininkus, jų paprastai būna 9 teisėjai, apimtis nėra matuojamos. Apimtys yra vertinamos vizualiai, tai yra kaip tos apimtys žiūrisi. Proporcijos, ar ne? Taip, proporcijos, taip teisingai. Pavyzdžiui, gali sportininkas turėti nebūtinai ten tokius plačius pečius ar plačią nugarą, bet jeigu jo liemuo yra labai siaurasta nugara ir tie pečiai atrodo vizualiai labai platus. Arba lygiai taip pat kalbant apie ranką, jeigu yra jo smulkus sąnariai, smulkus kaulai, smulkus riešai, smulkios alkūnės, tada ir patys bicepsai vizualiai irgi atrodo didesni. Tu galvotum, kad galbūt centimetrais yra 50, o iš tiesų yra 45, bet atrodo kaip 50. Tai va, kultūrizmas yra tas sportas, kur jisai toks yra vizualus, ten yra labai daug optinės apgaulės. Ten sportininkas yra vertinamas pagal tai, kaip jisai atrodo, kokią jisai iliuziją sugeba sukurti. Andriau, vat čia įdomus klausimas apie proporcijas ir apie grožį tam tikrą prasme. Aš suprantu, kad turbūt, na, tu nerašai knygų tiems, kurie dalyvauja ten Europos pasaulio čempionatuose, nes, na, tie turbūt daug ir taip žino, tiesą sakant, bet matyt, rašai žmogui, kuris yra toksai tarpinis variantas tarp labai kieto sportininko ir to žmogaus, kuris, na, vis dėlto jisai galvoja apie savo kūną ir kuriam svarbu komplekse mityba, kūnas. Ar yra kažkokie kriterijai, sakykim, suprasti, kas gražu, o kas jau yra ant čempionate, ant scenos demonstruojama? Na, vis dėlto tie variantai yra, nu, kur jau ten virsta raumenys per visur, kartais būna taip gal, nežinau, ypač moterim, sakykim, kur pečiai būna platesni už, sakykim, sėdmenis, nu, kartais nebūtinai tai, arba ten, sakykim, šlaunis būna labai jau už pumpuotos, tai nebūtinai pats gražiausias variantas, tai turbūt
galbūt yra svarbu čempionatuose ir, ir ten, sakykime, pasirodymuose kažkokiuose, bet paprastam gyvenime tai, na, gali būti tam tikra išraiška, sakykime, per didelio užsipumpavimo, tai pavadinkim, tai yra kažkokie kriterijai žmogui, kuris nori dailiai atrodyti, pavadinkim taip. Jo, visiškai teisingai, Raigardai, tu čia labai, labai taikliai užkabinai šitą dalyką. Kai aš pradėjau treniruotis, mano ūgis nuo to laiko nepasikeitė, jis tai buvo 1,81, 82 ir aš svėriau 62 kg. Dabar scenoje aš svėriau apie 100, būna šiek tiek per 100. Pavyzdžiui, jau, kai aš kalbu su aplinkiniais, ir tuo metu, kai jaunesnis buvau, kai buvau nevedęs, man merginos sakydavo, kad aš gražiausiai atrodžiau tuo metu, kai svėriau apie 80. Po to, sakykime, o vis dėlto tu kaip sportininkas, tu apetitas auga bevalgant ir bekilnojant. Tu nori būti dar didesnis, irgi iki kažkokio lygio, bet nuo tada, kai jau pradėjau sverti ten virš 90, virš 100, tada plačiai auditorija, aš jau nesu toks gražus, koks buvau sverdamas 80. Bet kaip sportininkas aš esu geresnis, tada, kai sveriu daugiau, kai turiu didesnės apimtis. Ir čia vat yra ta takoskyra tarp to dalyko, kurį labiausiai vertina teisėjai, nes yra specifiniai kriterijai, kuo didesnė raumenų masė, kuo didesnis tas raumenų ryškumas ir kas yra gražu plačiai auditorijai, plačiai publikai. Tai, kas yra gražu teisėjams, tai yra, ką teisėjai labai vertina, plačiai publikai atrodo gazinantis dalykas, tie raumenys yra per dideli. Raumenų ryškumas yra per didelis, yra tos vienos per smarkiai matosi, ne? Bet yra dar toks dalykas, kai žmogus yra super geros formos, kai jis yra, kai stovi scenoje, tada jo veidas vizualiai irgi yra senesnis, ypatingai jeigu jau sportininkų yra virš 30, virš 35 metų, tada mažėjant tam riebalų sluoksniui, odos elastingumas irgi su metais darosi mažesnis, irgi tos raukšlės pradeda ryškėti. Tai kaip sportininkas atrodo gerai, o kaip žmogus atrodo prasčiau, negu tada, kai būtų kaip sportininkas blogesnės formos. Ir kalbant apie moteris irgi, labai dabar pastaraisiais metais išpopuliarėjo tokia kategorija kaip bikini ir ten fitness modeliai. Tai tos merginos, kurios dalyvauja varžybose, kai jos stovi scenoje, man jos yra gražios, bet mano paties skonis jis yra iškreiptas, iškreiptas to buvimo šitoje industrijoje, šitoje sporto šakoje 20 metų. Bet kai aš kalbu su kitais žmonėmis, jie žiūrėdami į tas merginas, kurios mano, man yra gražios, jie jau juose mato per didelį tą raumeningumą. Todėl čia va, tas skonis yra ir subjektyvus dalykas, viena vertus ir kita vertus, kaip dar kartą pakartosiu, kas gražu teisėjui, plačiai visuomeniai gali atrodyti asmenintis dalykas. O tai nėra kažkokios formulės, Andriau, pavyzdžiui, sakykime, kiek turi būti, na čia, aš nežinau, ten tie kūno masės indeksai kažkokie yra, bet turbūt tiems, kas raumenis augina, tas kūno masės indeksas, jis visaip gali būti, jis gali būti jo, ir didesnis. Jo, jis būtų labai tikslus. Taip, nes aš pagal Raigardai pagal kūno masės indeksą, būdamas varžybinėje formoje, turiu trečio laipsnio nutukimą. O kalbant apie tas formulės, tai taip yra tos formulės, aš nesimenu, kažkas iš tų senų laikų, Arnoldo laikų, maždaug kultūristų yra sukūręs tas formulės ir aš esu jie žiūrėjęs, matęs internete, tai reiškia, kaip yra matuojama, aš ten tik tai kelis tokius fragmentus atsimenu, kad, pavyzdžiui, bicepso apimtis turi būti tokia pati kaip ir kaklo ir blauzdos turi būti tokia pati. Tai va, pavyzdžiui, šitie trys parametrai turi sutapti. Ir po to dar atitinkamai ten yra skaičiuojamas santykis, kokia turi būti krūtinės ląstos apimtis, kokia turi būti talijos apimtis. Tai yra va, tas toksai variantas, kuris gali būti kaip siekiamybė, yra to formulė, bet žmogaus, kuris ją sugalvojo, kaip jinai įvardinta, aš dabar neatsimenu. Moterim tai turbūt 90, 60, 90 jūsų sporte retai kada pasitaiko, ar ne? Iš tiesų, ko gero pasitaiko, Raigardai, dėl to, kad dauguma sportininkų, kurios dalyvauja bikini kategorijoje, ypatingai iš vakarų šalių, jos turi pasidariusios tas operacijas, krūtinių didinimo operacijas, ir to nereikia smerkti dėl to, kad moteris be krūtinės netrodo taip jau labai gražiai, ir ypatingai, jeigu yra išvystyti gerai sėdmenys, tada reiškia, kad tas pirmas aukštas atrodo labai gražiai išvystytas, o antro aukšto nėra, jisai toks plokščias. Nes kai mergina daug kartų dalyvauja varžybose, pasikartojant visų pakartotinai laikantis dietos vienos, kitos, trečios ir taip toliau, to krūtinė vis mažėja ir mažėja. Ir jinai daugiau nebegrįžta į tas buvusias apimtis ir buvusias formas. Ir galiausiai joms reikia eiti pas plastikos chirurgą ir tą krūtinę pasidailinti, susitvarkyti ir kad jinai būtų. Tai tada, kai jos tai padaro, tai tie tos proporcijos 90-60-90 būna. Ir ko gero, ten talija dar, dažnas iki netgi būna mažesnė negu 60. Aš tikiu, kad ten gali būti ir 55 ir netgi dar šiek tiek mažiau.
Aišku. Andriau, padarom trumpą pertrauką, dabar pasiklausykime anonsų, o paskui tęsime toliau. Persona grata. Tęsime Persona grata. Andrius Pauliukevičius, Europos kultūrizmo čempionas, sportininkas, knygų autorius šiandien su mumis laidoje. Andriau, vis tiek, tas 111 klausimų, jie turbūt kilia iš to, ką žmonės nori paklausti. Ir čia kalbant apie apskritai apie tai kiek žmonių klausimai skiriasi nuo to, ką galėtų paklausti, pavyzdžiui, žmonės jau, kurie yra, sakykime, profesionaliai užsiminėjantis sportu. Ar vis dėlto žmonių klausimai dar yra tokie apie viską ir labai, sakykime, aptakus, aplamus tokie klausimai, kur ar gana profesionaliai klausimai yra pateikinėjami? Dauguma žmonių, Raigardai, kurie treniruojasi mėgėjiškai, kurie ne varžybom ruošiasi, jie užduoda klausimus, kurie yra tokie, va, kaip tu sakai, labai aptakus. Pavyzdžiui, jeigu toks, pavyzdžiui, palyginimas, ne? Sportininkas, kuris dalyvauja varžybose, jisai klauso, pavyzdžiui, jeigu aš atlikinėju pritupimus arba aš atlikinėju spaudimą kojomis, koks turėtų būti optimalus mano pėdų pastatymas, ne? Jisai jau žino, ką jam reikia atlikinėti ir jisai ieško kažkokių smulkmenų, kurios pagerintų jo gaunamą rezultatą. O žmogus, kuris yra tik tai pradedantis arba kuris yra dar tik tai pažengęs arba jau pažengęs, jis irgi nėra blogai, jisai gali paklausyti tokio, daug tokio aptakesnio klausimo. Pavyzdžiui, ar aš galiu daryti pritupimus, arba kas geriau pritupimai ar spaudimas kojoms. Tai yra klausimai yra tokie daug bendresni ir dėl to tie atsakymai mano irgi yra platus, nes aš atsakinėdamas tą bendrą tokį klausimą turiu plačiai paaiškinti. Jeigu tai būtų profesionalus sportininkas, tai klausų labai, labai specifiškai ir atsakymas irgi būtų labai trumpas, kelių sakinių labai specifinis. Tu susidarai vis tiek iš tų klausimų vaizdą, na, žmonės. Kokia apskritai sportavimo kultūra Lietuvoje yra? Ar jinai iš tikrųjų didėja ten dinamika dabar norinčių sportuoti? Ir žmonės kada sugalvoja sportuoti? Ar tada, kai būna jo apaugę lašiniais, ten, nežinau, užsiauginę pilvus nuo alaus ir staiga ateina momentas, kad nu, gal čia jau laikas jau pradėti sportuoti? Kada žmonėms tas sportas ir mitybos klausimai pradeda rūpėti? Labai skirtingai yra dalis žmonių, kurie, pavyzdžiui, būna dar vidurinėje mokykloje. Ir kadangi bendras gyvenimas yra sėslesnis, dabar šiek tiek, šiaip jau jie mažiau juda, ne, negu Raigardai, mes judėdavom tada, kai buvome vaikai arba paaugliai, ir jie būda prie baiginėdami jau vidurinėje mokyklą, pradeda matyti, kad susiduria su tokia problema, kad pas juos atsiranda šiek tiek nereikalingo to svorio ir jie pradėjo tuo rūpintis. Kiti žmonės būna pirmą pradą rūpintis karjera, kas nėra blogai, ar ko aš neteisiu, nes vis dėlto svarbiausia yra, kad tu galėtum save išmaitinti ir išmaitinti savo šeimą. Ir tik po to, kai jau tas bendras gyvenimas, ta būtis jau susiklosto, jiems pavyksta ją susitvarkyti, tada jie būna apsižiūri, kad vis dėlto savo sveikatą šiek tiek apleido ir tada jau bando ją susigražinti. Kalbant bendrai, taip pasaraisiais metais, aš pradėjau dirbti treneriu 2004-aisiais, tai su kiekvienais metais tas populiarumas, tai yra skaičių žmonių, kuris ateina į sporto klubus, susidomėjimą šitą sritimį ir šitai bus reikinais metais vis auga. Ir tas amžiaus diapazonas, jis irgi labai, labai, labai smarkiai plečiasi, irgi nuo labai jaunų iki žmonių, kurie jau yra pensijoje, pensinio amžiaus. Vis tiek, man vat įdomu, žinau, 111 klausimų, kur yra knygoje ir turbūt visose šešiose tavo knygose jų pakankamai yra daug. Aišku, galima čia būtų labai daug klausti, nuo ko pradėti treniruotis ten, ar kaip pasirinkti sporto salę, kaip pasirinkti trenerį ir daug dalykų visokiausių, bet tavo akimis žiūrint,
jeigu tu žiūrėtum, įsivaizduotum savo skaitytoją, o turbūt vis tiek tu taikai į auditoriją, kuri būtų, na, bendraja prasme pati plačiausia auditorija, kurie gal, na, kažkiek masto apie sportavimą arba pradėję sportuoti, ateina į sales, bet, na, nemokšiškai kažką bando ten kilnoti, kokius tai svorius pažiūrėję į kaimyną, kokį nors labiau su didesniais raumenim. Vis dėlto, vat tau, kokie svarbiausi klausimai, kokie klausimai žmonėms tavo akimis yra, turėtų būti labiausiai rūpintis? Mano galva ir remintis ir mano paties patirtimi, tai būtų labiausiai rūpintis reiktų tuo, ką aš galiu padaryti arba kaip aš turėčiau sportuoti tam, kad aš tą pasiektą gerą rezultatą galėčiau išlaikyti kuo ilgesnį laiką. Ne, tai reiškia, kad aš likčiau sveikas kuo ilgesnį laiką, kad aš kuo ilgesnį laiką būčiau be traumų. Tai kalbant apie treniruotes, tada reikia suprasti, kad labai gero rezultato per trumpą laiką nebus, tai užima laiko. Bandymas padaryti stebuklingą rezultatą per labai trumpą laiką labai dažnai iki baigėsi traumomis, nes žmogaus resursai vis tiek yra baigtiniai. Ir kuo tu labiau save spaudi, pirmais treniruočių metais, tuo tas tavo stažas treniruočių, kiek tu galėsi treniruotis, bus trumpesnis. Todėl, mano galva, plačiai auditorijai, kurie nesiekia varžybinio medalio, reiktų treniruotis taip, kad jie savęs neišsekintų, kad savęs netraumuotų ir galėtų treniruotis ne ir gražią formą turėti net einančią vasarą, bet dar 10, dar 20 metų į priekį. Lygiai taip pat Raigardai yra ir su mityba. Dažnas iki žmonės nori gero ir greito rezultato, bet geras ir greitas rezultatas vėlgi pasiekiamas tik tai save sekinant, bet jeigu tu tą rezultatą pasiekė save sekinant, kiek ilgai tu galėsi tai daryti, pavyzdžiui, kiek ilgai tu galėsi laikytis dietos, kurios kaloringumas yra 1200, ne, arba ten 1000 kalorijų, tai bus trumpas dalykas, ir galiausiai tu kažkada nutrūks, organizmas neišlaikys ir dėl to pasiekto rezultato neliks. Bet čia 1200 kalorijų, Andriau, čia yra dienos porcija, dienos norma, aišku, bet jinai maža. Nu, suaugusiam žmogui, vyrui, pavyzdžiui, tai ten reikėtų gal apie 2-2,5 tūkstančio kalorijų. Tai kiek, ar taip visą gyvenimą, jeigu tu sportuoji, tokios dietos 1200 reikia laikytis? Ar tik pradžioj, kai bandai suformuoti savo formą tam tikrą? 1200 aš maždaug per pusryčių suvalgau, tas 1200 tai yra pats toks minimaliausias kalorijų skaičius, kurio gali laikytis mergina, kuri jau yra žema, tai yra iš prigimties nei yra žema ir smulki. Visiems kitiems tai teisingai tas kalorijų skaičius turi būti daug didesnis ir vyrui, kurio tas aktyvumas yra vidutinis, taip, tai turėtų būti tarp 2000-2500 kilokalorijų. Bet va, apie ką aš noriu pasakyti, kad dauguma stengiasi valgyti, norėdami numesti svorio, stengiasi valgyti daug mažiau negu šitie skaičiai, kuriuos mes dabar išvardinom, ir tai yra bėda. Bėda, nes svoris per greitai krenta, metaboliniai procesai išsikreipia, ar kas, ar dėl ko? Raigardai, tu ir pats galėtum knygą parašyti šitą temą. Taip, iš tiesų, kai svoris labai greitai krenta, žmogus tada praranda, jisai degina ne tik riebalus, bet jisai praranda dalį savo raumenų masės. Jisai tuo metu galbūt šito nepastebi, bet kai žmogus praranda dalį savo raumenų masės, tada galiausiai jo medžiagų apykaita sulėtėja. Ir jam galiausiai vėl grįžus prie ankstesnių mitybos įpročių, kaip jisai darė prieš tą griežtą dietą, valgant tiek pat, jisai ne tik, kad ataugins buvusį svorį, bet tas jo svoris dar šiek tiek labiau pakils. Kodėl? Dėl to, kad jisai dabar jau po tos labai griežtos dietos turi mažiau raumenų, negu turėjo iki dietos. Čia vat ir yra paaiškimas tų istorijų, kad vat kažkas per trumpą laiką numetė labai daug, po to tas svoris ataugo ir dar ataugo su kaupu. Tai vis dėlto, pradedant bandyti mesti svorį, čia dabar vienas iš tų aktualiausių dalykų visiems, 21 amžius, visi pavalgia, visi turi ką pavalgyti. Ir aš tą darau. Tai reikėtų vis dėlto nemažinti kilokalorijų skaičiaus iki, sakykime, ten 800 kilokalorijų per dieną, kaip būna. Nu, ten svoris turbūt gal ir greitai krenta, per kokią savaitę gali numesti 10 kilogramų, bet taip žaisti neapsimoka, ar ne? Visiškai neapsimoka. Kalbant apie ilgalaikį rezultatą, kurį galima ir pasiekti, ir išlaikyti, nes mano galva svarbiausias dalykas yra išlaikyti rezultatą. Ką aš pas savo, pavyzdžiui, irgi stengiuosi parodyti tą darydamas jau 20 metus,
tai norint pasiekti ir išlaikyti kaloringumą, reikia sumažinti 10%. Tai yra, net jeigu žmogus ir tiksliai nežino, kiek jisai kalorijų dabar suvartoja, bet jisai, jeigu 10% sumažins savo suvartojimo, suvalgomo maisto kiekį, svoris jau turi po truputį pradėti kristi. Tik tiek reikia tam, kad jau tas procesas prasidėtų. Tam nereikia pjauti savo maisto davinio per pusę ir badauti ir galiausiai tą medžiagų apykaitą sugadinti. Bet jeigu žmogus, pavyzdžiui, rajus ir jam reikia pavalgyti, pavadinkim taip, ir ypatingai jam reikia pavalgyti daug angliavandenių, sakykim, ten pyragą kokį su lapnoti kilograminį per kartą ir ten dar, nu, mėsa turbūt nėra, neina taip smarkiai į kūną kaip angliavandeniai, baltymai turbūt mažiau. Taip, teisingai, vienas dalykas, mėsa yra baltymai, o baltymai nėra energijos šaltinis ir galiausiai mėsos tiek daug ir nesuvalgysi, o riebesnės mėsos irgi tiek jau daug nesuvalgysi, kiek gali suvalgyti saldumynų. O kalbant apie saldumynus, tai iš tiesų ta situacija, kurią tu dabar vat, nupiešiai, tai gali jinai iliustruoti tokį dalyką. Vienas dalykas gali būti žmogus tos valios arba disciplinos nebuvimas ir nemokėjimas savęs kontroliuoti. Tai reiškia, tai yra situacija, kur pilvas vadovauja galvoje, ne galva pilvui. Arba gali būti tai pasekmė, pavyzdžiui, emocinės streso pasekmė. Tarkime, jeigu žmogus patiria didelį stresą, didelę įtampą, tada jis tą su įtampa kovoja valgydamas. Tai taip pat gali būti pasekmė, jeigu žmogus nepakankamai miega. Nes ir vienas dalykas, ir kitas, arba netgi nepakankamos mitybos, kai jisai nepakankamai suvalgo gero sveiko maisto, nes visi šitie dalykai iššaukia tokį pojūtį, kad organizmui trūksta energijos. Na, jos objektyviai ir trūksta, ir tada pats lengviausias būdas organizmui tą energijos lygį pakelti yra gauti cukraus. Ir žmogui tada atsiranda tas cukraus poreikis. Tai vat reikia tada pasižiūrėti, ar aš moku susivaldyti su stresu, ar aš pakankamai miegu, ar aš pakankamai valgau sveiko maisto, ir ar jame yra pakankamai vitaminų ir mineralų, nes jeigu jų nėra, vėlgi tai lemia silpnumo jausmą, o to silpnumo jausmą bandoma išspręsti valgant cukrų. Bet Andriau, vat ką tu besakytum, aš žinau, aš pats laikausi ten kažkokių tai dietų vis tiek, reiškia, ir stengiuosi, kad ten tas svoris neauktų. Žinau, kad ir kaip besistengtum, ten vis tiek mano žinios ten šiek tiek daugiau negu vidutinio gal piliečio siekiančius yra, bet kokiu atveju, vat kaip dorotis su tuo, kad tu amžinai jautiesi nedaėdęs, paprastai tariant, ir alkanas, ir dar dėl to piktas šiek tiek. Vat šitas sunkus sureguliuoti. Nes žmonės, kurie gimė rajais, reiškia, jie, būdami nedaėdę, dar ir pikti būna. Vat su to kažką galima padaryti, ar ne? Sakom, žinai, piktas. Aš pažįstu tokių ne tik tai, aš dar stengiuosi kažkaip tai subalansuoti tą, bet kiti vaikšto ir, vat, sakom, žinai, esu piktas ir nedaėdęs. Ką daryti? Galbūt jie objektyviai ir nedaėda, tai yra valgo nepakankamai. Ir jeigu jie valgo nepakankamai, jam tada jie save per kažkurį laiką, per kelias dienas, galbūt savaitę išsekina, tada jie persivalgo ir po to vėl bando valgyti nepakankamai. Mm. Ir tas persivalgymas, viena vertus, kai žmogus nutruko nuo grandinės, jam tada iššaukia tokį nepasitenkinimą savimi. Ir po to tos dienos, kai jisai turi save per smarkiai riboti, irgi tą nepasitenkinimą iššaukia. Aš žinau, Raigardai, kad kai aš ruošiuosi kultūrizmo varžybom tam, kad aš būčiau geros formos, ant pavyzdžiui, to trejate būčiau, tai iš tiesų paskutinės savaitės arba paskutinį mėnesį aš turiu jaustis labai silpnai. Nes jeigu naktį įsibundi ir tau reikia lovoje apsiversti ir tau nėra sunku, tai reiškia geros formos senoje nebūsi. Bet tam, kad padarytum gražią ležinę formą, alkio jausmo neturi būti. Tai yra, nereikia savęs taip spausti, kad tu būtum visą, kad tu jaustumėsi visą laiką alkinas, kad visą laiką jaustumėsi nedaėdęs. Nes tas nedavalgymas, jis iš tiesų ir pats blogiausias jo yra dalykas, kad jisai po to iššaukia nekontroliuojamus persivalgymus. Tada geriau to alkio jausmo, kad niekada nebūtų, visada pavalgytum pakankamai to sveiko gero maisto ir po to nenutrūktum nuo grandinės kažkada vakare grįžęs į namo po visų darbų, po ofisų, po visų stresų, kamščių ir taip toliau ir ten nepersivalgytum. Gerai, trumpą pertrauką, Andriau, padarom, po pertraukos pradėsim. Persona grata.
Tęsime persona grata. Andrius Pauliukevičius, Europos kultūrizmo čempionas, sportininkas, treneris, knygų apie treniruotės, mitybą, motyvaciją autorius. Mes kaip tik šiandien aptarinėjom keletą momentų, nes pasirodė Andriaus knyga, 111 klausimų dažniausiai užduodamų apie treniruotės ir visų čia, aišku, nei laidos užtektų, nei čia savaitės užtektų aptarti, bet šiaip, jeigu taip einant prie išvadų jau, šitam pasaulyje greitame, sparčiai besisukančiame ir kai įvykis veja įvykį, iš principo, kiek žmogus gali laiko spėti skirti tokiam pilnavertėm treniruotėm į pirmą laiko trūkumas, antras dalykas, kokie pagrindiniai baziniai dalykai turėtų būti galvojant vis dėl to, kad jeigu ir trūksta laiko, ką turiu daryti, pasirinkti trenerį, pasirinkti sporto salę, tai būtini dalykai, nes turbūt treneris ir gali sudaryti tam tikrą treniruočių programą ir mitybos planą tam tikrą, bus paprasčiau ir greičiau negu rankiotis turbūt iš visų knygų, kokios čia dietos, kokios čia ką, kaip čia ką valgyti, kaip čia ką pasigaminti, kaip pradėti. Aš galvoju, Raigardai, kad esminis dalykas, aš sutinku su to, kad yra tempas didelis ir kad užimtumas didelis ir kad sunku viskam surasti laiko, bet esminis dalykas yra prioritetų pasirinkimas, nes mes niekada neturime laiko viskam, bet mes galime turėti laiko svarbiausiems dalykams. Ir jeigu šitas dalykas man yra svarbus, tai reiškia tam, kad aš jam turėčiau laiko, aš turiu atimti laiką iš dalykų, kurie man nėra tokie svarbus. Tai pavyzdžiui, gali būti sėdėjimas socialiniuose tinkluose. Galima tokį, jeigu savo laiką įsivertini, kiek per dieną tu jo praleidi dirbdamas, miegodamas, valgydamas ir panašiai ir kažką kitą darydamas, kad galbūt tu dalį laiko išlaisti ir galbūt dalį laiko galėtum panaudoti efektyviau. Nes vis dėlto irgi taip pat yra toks dalykas, kad kiek aš sakau, žmonių, kurie yra daug pasiekę, pavyzdžiui, versle. Ne, verslininkai yra tie žmonės dažniausiai, kurie dirba faktiškai visas 365 dienas per metus arba 8 dienas per savaitę. Ir jie randa laiko pasportuoti. Dėl ko? Dėl to, kad jiems yra svarbu ir dėl to, kad sportas jų suvokimu ir jų pajautimu leidžia jiems geriau jausis ir išlaikyti ne tik geresnę fizinę formą, bet ir geresnė fizinė forma jiems leidžia išlaikyti geresnį protinį darbingumą. Ir jie, vardant to geresnio rezultato savo versle arba koks kitas darbas, tai bebūtų, jie sportuoja, jie treniruojasi tam, kad tai padarytų. Ir vėlgi tai leidžia jiems tada savo ilgamžiškumu rūpintis. Kalbant toliau apie tas sportavimo formas, tai vėlgi aš pats esu sportininkas, kuriam neužtenka išeiti pasivaikščioti, arba pabėgioti, arba padaryti mankštą. Man reikia kilnoti svorius ir kilnoti didelius svorius, bet galbūt kažkas tau tokių užduočių nekelia, tokių tikslų nekelia. Tada jam užtektų žmogui, tarkime, 30-40 minučių kas antrą dieną per savaitę padaryti, kad ir lengva kažkokia mankšta, ir da kitas dienas, kai jisai tos mankštos kambaryje nedaro, išeiti pasivaikščioti. Arba tris kartus nueiti, jeigu turi tokią galimybę į sporto klubą arba į treniruoklių salę, kaip tai pavadinsime. Trenerio pagalba reikalinga tam, kad čia yra keli dalykai. Vienas dalykas, žmogus gali turėti iki skirtingų aukščių išsikeltą savo kartelę, kiek jisai nori tame pasiekti, kiek jisai nori gerai atrodyti, kokius raumenis nori užsiauginti, koks stiprus nori būti ir taip toliau. Ir kitas yra dalykas, kaip sportuojant savęs netraumuoti. Nes, pavyzdžiui, paprastas pavyzdys, jeigu žmogus išeina pabėgioti, bet yra jo per didelis kūno svoris arba nepakankamas galinės šlaunų dalies lankstumas, tada jau tas dalykas sukurs labai didelį apkrovimą apatinį nugaros dalį. Ir nepaisant to, kad atrodo bėgimas yra tokia paprasta judesio forma ir nėra iš tiesų paprasta ir labai sveika, bet yra atveju, kai žmogus gali savo daugiau pakenkti, negu savo padėti. Tai va, ta trenerio konsultacija arba patarimai būtų reikalingi ne tik norint pasiekti geresnį rezultatą, bet ir savo nepakenkti. Na ir lygiai taip pat su mityba galima paprašyti arba trenerio, kuris pats jau moka maitintis ir žiūrint į jį dažną sykį jau tai būna matyti arba dietologo, ko jūs labiau pasitikite, tos pagalbos konsultacijos arba jau bent jų kažkokius straipsnius ar video pažiūrėti, kurie irgi yra pagrįsti, bet vėlgi čia tada dar vienas sunkus dalykas, kad žmogus turi turėti kritinį mąstymą ir gebėti įsivertinti, kurio informacijos šaltiniu jam verta pasitikėti. Apie kardio treniruoklius dar šiek tiek, Andriau, vis tiek, kardio treniruotės tu sakai bėgi, arba tu eini, sakai, o
koks vat kardio treniruoklis jisai, pavyzdžiui, galėtų būti, na, jeigu taip žmogus norėtų tą kardio treniruotę pasidaryti ar salėje, ar, nežinau, treniruoklį kokį nusipirkti, nelakstyti, nevaikščioti ten per sniegą, per lietų ar šlapdribą, koks geriausias yra? Tarkime, namuose taip. Na, arba namuose, arba jeigu atėjo į salę, tai ten visokių yra, bet visi, kas puola kur, kas ten tą kelio, kas dviratį minti, kas ten kokie elipsinį treniruokį. Ta kelias yra geras to, kad jisai amortizuoja ir jisai sumažina provimą keliams ir nugaros apačiai. Ir dažnai sakyti žmogus, kuris bėga ant tą kelio, pavyzdžiui, gali bėgti kažkokį greičio arba kažkokį laiką, o to išbėgęs į lauką, jisai sako, kad man laukia yra daug sunkiau ir kodėl taip yra. Ta kelio yra lengviau bėgti, kita vertus ta kelias truputėlį jūs taupo ir jeigu jūs negalite savo aukštų sportinių tikslų, tada ta kelias tinka. Pavyzdžiui, dviračio minimas jis irgi yra padeda saugoti kelio sąnarius. Yra tokie treniruokliai kardio, kaip stepriai vadinami, arba lipimas tokiais laiptais. Tai jie jau yra skirti žmonėms, kurie neturi jokių tokių apribojimų, kurie yra sveiki ir kurie nori jau ten super gerai atrodyti. Tai va tie, tą treniruoklį reikia pasirinkti pagal savo tas fizinės galimybės. Jeigu kalbant, pavyzdžiui, kažkas nori turėti namuose, tai namuose galbūt saugiausia būtų turėti stacionarų dviratį. Dėl ko? Dėl to, kad aš esu toje knygoje parašęs tekstą apie bėgimo takelį, kad bėgimo takelis yra treniruoklis numeris vienas, kuris sukelia daugiausia traumų ir netgi to legendinio boksininko Maiko Tysono dukrytė, neatsimenu, kiek į metų buvo, dar buvo maža mergaitė, jinai tarptų šnirelių, tų dirželių, kurie reikalingi tokie apsaugos žirneliai, atsiprašau, dirželiai buvo užsikabinusi ir jinai, nu, jinai pasismaugė, vaikas jinai numirė. Todėl tie treniruokliai, jeigu jie palikti be priežiūros arba kažkas netinkamai juos naudoja, jie gali būti ir tokie netgi labai pavojingi. Tokelis neveikia, jeigu elektros nėra, o dviratį gali minti, pavyzdžiui. Taip. Tas irgi svarbu, ne visą laiką treniruotę gali pasidaryti su tokeliu, jeigu kažkur atjungia ignitis tau už skolas. Daug čia dar matyti klausimų. Dar vienas iš tokių svarbesnių. Šiaip žmonės šiandienai ofisiniai daug žmonių yra sėdi visur prie kompiuterių, iškrypusiai stuburais, su skoliozėm, osteochondrozėm ir visokiais kitokiais dalykais. Turbūt aktualu yra žinoti prieš einant kilnoti svorius ar darant kokią nors labai jau rimtą treniruotę apie tuos dalykus, apie savo stuburo galimybės ir taip toliau. Čia aš apie tai kalbu pačioje knygos pradžioje ir pateikiu savo pavyzdį, kai aš pradėjau treniruotis po to, kai man gydytojai uždraudė treniruotis, ir, bet aš to dalyko nerodo kaip pavyzdžiui, aš tik sakau, kad yra mano istorija ir kiekvieno atveju tos istorijos gali būti skirtingos. Vienam tai gali būti sėkmės, kitam nesėkmės istorija. Mano atveju buvo sėkmės, bet tam, kad tų bėdų išvengtų žmogus, tada ypatingai, jeigu jisai jaučia, kad jisai galimai turi kažkokią bėdą, jam būtų geriau pasitikrinti dėl to, kad jisai, jeigu žmonės net nejausdami, jie turi, šiaip jeigu šiandien dienai pasižiūrėti, tai jau 25 metų, net 20 mečiai turi stuburo problemų, to net nežinodami, jie atėjai į salę gali tik tai paaštrinti jas. Tiesa, beje, įdomus yra dalykas, kad dauguma sportininkų da, irgi taip pat turi didelių stuburo problemų ir gali būti, kad jie treniruojasi ir sportuoja ir varžybos laimi, turėdami vieną arba kelias išvaržas, jie tiesiog moka su jomis elgtis ir moka treniruotis jas apeidami. Bet yra visiškai teisingai, žmogus, kuris pradeda treniruotis visai tokio pajautimo ir savo kūno suvokimo, ar kaip jam reikia treniruotis, jisai nežino, dėl to tam, kad jisai nerizikuotų savęs dar labiau traumuoti, dar labiau sužaloti, jam būtų gerai pasitikrinti. Idealus atvejis būtų nueiti pas sporto mediką, jeigu tokios galimybės nėra, bent jau pas šeimos gydytoja. Andriau, laikas baigėsi mūsų, ačiū pačiam, daug klausimų mes nespėjome gauti atsakymų, bet yra galimybės tą padaryti kitais būdais, jau minėta knyga yra, kas noris daugiau sužinot, galės pasiskaityti, kiek galima spėti per vieną laidą, tiek mes padarėme, ačiū visiems uždėmesi, tai buvo Persona Grata, iki kitų kartų. Persona Grata.